Sveiki visi, grįžau su savo akvariumu po ilgo tarpo. Pasidžiaugti, kad pagaliau jau kokią savaitę ar daugiau jau nebekrenta niekas. Daugiau aš gydymo seansų nebetęsiau. Nuliko tik keletas, paskui padarysiu filmuką skirai akvariumo ir tiesiog sukrapysiu, kad pamatyti, kiek ten tų žuvyčių liko, bet kažkaip tikiuosi, kad daugiau to nebebus, nepasikartos niekas, nes šitiek žuvų nesu praradusi niekad. Vien neonų, gal 20. Tada šita rino gobiai, duos pilus krito visi. Rino gobius, rubro makulatus krito vienas, spidoras, paus radiatus krito penki, koridoras gold lazeris krito vienas, stipadon semoni. Nemačiau, kad kristų, bet krito sevelės PS potit vienas, sevelė lineolata. Krito kūli laučas vienas, paskui krito. Kas pas mane dar buvo? Koridorai, habrosus skrytė keliai, bitutės, brachigobius, chantomelos skrito toliau. Krito vienas kriauklinukas, jo lotynišką pavadinimą nepasakysiu, nes liko tik bernas, tai nežiūrėjau. O dar krito stipodon ornatus. Pirmas krito, kad tas, kurį užnešė ligą, krito, tada kitą dieną krito kitas ornatusas, tada beros krito dar trečias. O, ir tada prasidėjo viskas, kaip sakoma. Kas atsilaikė, tai spidoras pilotus, niekas nekrito, koridoras dublios ir dublios. Tada šitie ancistrusai, kurie sugebėjo visos epidemijos metu net sugalvoti, kad laikas blemas išneršti kažką tai. Bet kažkaip nevykusiai viskas pasisekė, tai jie tik tai manikrų primėtė po viso dugno, paskui kitos žuvys jas labai sėkmingai suvalgė. O kas čia dar nutiko pas mane? Ai va, botijos šit munkinė nekrito, tada iš kubo perkeliau Rozi Laučius. Jie čia puikiai gyvena iš kubo, likusių dviejų niekaip nepagaunu, nes, vat sakau, šeštadienį valiau kubą. Tai buvo mano atrakcija. Leidžiu vandenį, žuvų nėra. Galvoju, nu, puiku, blemba, čia krito, tai bent jau mačiau kūnus, o čia visai nėra žuvų. Nei Rozi Laučių nesimatė, nei kitų žuvyčių. Realiai aš mačiau tik tai koridorus pigmėjus ir vabenmusterį. Ir viskas. Ai, dar mačiau gastromizonus stenocefalus, gastromizonus viriosus. Stipodon simonį nemačiau, galvoju, kad irgi krito. Tai keičiau vandens 85%, nes buvau visus nurašiusi. Paskui praleidau vandenį, uždėjau dangtį. Nu jau išėjau, bakterijų pylė, nu viskas, kapiecas liko pas mane kube kelios žuvytės, gal reikės vėl apsišopinti greitai. Ir paskui išlindo visi pabiški, visi pradėjo lįsti iš savo visų slėptuvių. Habrosai pas mane 25 litruose dar gyvena, tik nežinau kiekio, nes jie pas mane tokie pasislėpėliai, kad nieko nesuseksi. Ten jie gyvena kartu su tom žuvytėm, kurių pavadinimą nežinau, reikės pasižiūrėti. Vakare aš, kai rašai į postą, tai dar išpeta tau klaviatūrą pats kaskės, o kada šitą filmuoji, galvoji, okei, šita žuvis tokia panašiai į hasatusus, bet jinai ne hasatusas, pilvukas didesnis. Tai va, ten ir plaukė pas mane geltonas ancistrusas L104, dar plaukė pigmėjai, tie ir plaukėja. Tai va, o didysis akvariumas tai gėris. Čia tiek užvešlėjo, blembačkis. Ai, sisiopus rubikundus irgi būdų atsilaikė. Nieko su galas neėmė, visiškai. Ir tatios puikiai atsilaikė, va, tatios, sakytko. Visos penkios.
Tai va, pirmą kartą kaip niekaip nedavažiuoju į kiek vašarkų. Bliam, vašarkai, darykit arčiau manęs parduotuvę. Tai mano visas šaldytas vaisius praškai pasibaigė, liko tik tai keli kubikai krevetkų šaldytų, keli kubikai liko dar kažko iš šaldžiai spalvos, tada liko raudonus lėkiukų ir artemių su spirulina. Bliam, reikės man kažkaip tai dasigrūsti kitos. Bet taip blogis man tas savanorių prospektas, bliam, pinigų nėra, tai nevažiuosiu, nes paskui nuvažiuoji šalto maisto, apsidairai ir kaip koks narkomanas vis tiek išvažiuoji su žyvytėmis. Negalima taip daryti. Bliam, aš sakau, viskas. Reikia, pasirašysiu raštą ir išsiųsiu visą žuvų parduotuvės į žyvytės. Jogailos gatvėje, Kvašarkų savanorių prospekte, Jeva Irbanovič į Švažo gatvė 6, kad Juditai žuvų parduoti negalima. Gali dovanot, priimsiu. Dovanas aš priimu, va, prašom, va. Su mane akvariumas dabar šitas autušės praktiškai, tai va, galit siuntinius priimu, va, kaip tik reikia sevelijų. Sevelė lineolata reikia, sevelė spotet, paskui yra sevelė kažkokia kitokia. Tai va, jų reikia, dovanas priimu. Bet pirkti kol kas negaliu. Nėra už ką. Tai va, biški visokie teisminiai reikaliukai. Tai va. Kaip sakoma, suspaučiau diržus, žiūriu likusius žvytės ir viskas, ir labai gerai. Tai va. Bet gerai, nekrenta. Nes kaip užknysiu man, ateini iš darbo, plemaški, guli kūnas, guli. Vienas guli ant dugno, kitas plūdurė paviršiai. Trečias kažkur greužiamas, kitos žvies, aišku, dabar skamba jokingai. Bet aš, bliam, verkiau, žiauriai, nosį pačiau, net nosis užsikišo nuo nosis patimo. Tai va, šitas akvariumas, kiek vanduo buvo keistas, kad šitą trašų nepyliau seniai. Tai pas mane siūlinis dumbliukas dabar žaugo, tai aš jį tiesiog nukrapštu, bet trašų nepilu. Kodėl nepilu? Tingiu, realiai tingiu. Bet auga, čia pas mane auga, visi augalai auga, ten galiau už manęs dabar nesimato, čia kažkaip tai nusprendė pas mane kamerą, kad ten turi būti balta ir ten turi būti balta, jeigu aš ten užtamsiu, tada mano veido nesimato, tada aš sėdžiu kaip negras, visą pajuodusi. Tai va, nors aš iš pajuodusi, tu nesai, va. Tai va, bus kitas filmukas su žvytėmis, pažadu, seniai nekėliau, žinau, aš viską žinau, kad nekėliau. Ir nerašiau, taip, turėjau reikaliukų visokių, asmeninių. Nekvariminių visokių. Tai va, reikės kažkaip parašyti. Bet jis neprisirašiu, sakau, va, viską sėsiu, šiandien rašysiu. Oi, labai rašysiu, bliamačkis, ir neprašau. Va, net dviračių negalimi, tvagi, turėjau, bliamačkį važiavau, į traumatologinį vėl. Sėsdokit. Galvojau, kad skilo šonklis, nes čia skauda ir ten skauda. Darė man rengeną poliklinikoj, kadangi nežinau nuo ko, žinau, kad nedarys rengeną, kad nepasakysiu rimtos priežasties, jau kad laiptų nusiridinau. Bet žinau. Tai jau dar ir rentgeną. Žiūrėjo arba pėties išnirimas, reikėtų chirurgiją, nu, arba statyti, reikėtų laužtų, arba šonkulį skylę. Tai padarė renginą, sako, ne. Sako, pas jūs kremzis viskas gerai, sako, pas jūs yra žiauriai pertemtas pėtys. Tai man išrašė, nemezilio, sakė, jokių paspirtuko, jokių dviračių, jokių kilnojimų. Tai aš, žodžiu, šeštadienį kibriukus rinkite, nešiosiu po 5 litrus, turbūt po kelis reisus iš tenai keisiu vandenį. Tai nežinau, reikės kažkaip kažką gaudrą, penktadienį kažkaip. Tai va, biški vėl. Prisikerėplinau kažkur ir nepamenu. Nu nieko. Dviračio padangas man priputė nesiniai. Pagalba atvažiavo į namus su kompresorinio pompa. Tai va, kai tik taip pasveiksiu, eisiu mint. Eisiu, važiuosiu. Ką sako, einu su dviračiu ar važiuosiu? Su laiptais nulipsiu, paskui iki parko daisiu. Dviratį pavedžiuosiu, paskui sėsiu ir nuvažiuosiu kur nors iki centro. Tai va, bliam, aš kiva su pagaliuko, aš įjungiu kamerą. Nes nenorėjau, kad matytųsi procesas, kada būna tu prieini ir spaudi ten tą kameros mygtuką. Ir paskui vėl spaudi, kad išjungti. Bet žiūriu, bliam, aš kiva pas mane jau 9 minutės, kas čia manęs klausys, nieks neklausys, sakys, bliam, aš kiva šitas, sakys, dėmesio nori. Nenori dėmesio, akvariumų ir norėjau parodyti. Tai va, nežinau, kaip čia kas girdėsis. Samsungo klausinės įsikišau. Tai nežinau, per kur garsas įma, ar per telefoną, ar per ausinės, pažiūrėsim. Tai va. O paskui laukia šiandien, va,
Žuvaliauko filmukas, turiu įsigyti greitai internetą, šitas užsikels, galėsite šitą žiūrėti. O aš per tą laiką kiek nufilmuosiu. Turbūt irgi pliurpsiu, nėra čia ko į muziką klausyti. Muzika namie per ausines klausykite, paskui nėra čia ko. Paskui blemaškai, man labai daug reikia filmuką redaguoti. Ilgiem filmukam reikia didelės muzikos. O aš ilgos muzikos neturiu, pati negroju. Tai va, galiu pašnekėti. Tai va, tai tiek. Čia braškės. Susitiksim kompote.